O mums yra varžybos vasario 10 dieną. Ne, o ką? Taigi vasario 10 dieną, šį penktadienį, Valentino šou. Ir ne bet koks šou, žinok, o ultra turbo sautulinkas. O, parodė. O, ką matau, vienas šokėjas, gerulės, kietas tas milinėtis. Parodėk ir man. O, čia tas bachuriukas, gerai dainuoja. Koks? Taigi tas, Deividas Bastys, ką tu žinai? Nežinau, ką žinoja. Nu čia tas, iš Picasso grupės buvęs narys, kur dainuoja tą dainą, leisti sveikinti tave. Aaaa, parodėk. Ai, jo, jo. Gerai, tai žiūrėk, nuotis.